Sveiki, mėlyjei. Sveikinuosi su jumis iš laidos Noriu faktų studijos. Šiandien čia norime pakalbėti apie tai, kad jau visai netrukus bus švenčiama pagarbos mokesčių mokėtojams diena. O, išmokau ir tą pavadinimą, nes man jis kažkaip vis atrodydavo, kad tokia laisvės nuo mokesčių dienos pavadinimas, bet taip nėra. Ir visa tai, kodėl ji taip pavadinta, kas tai per diena ir kodėl ją švenčiame tik dabar, papasakos Elena Leontieva, kuri čia studijoje Lietuvos laisvosios rinkos instituto prezidentė. Ir Dainius Dundulis, kartu mes apie tai tikrai padiskutuosime. Dainius yra Norfa valdybos pirmininkas. Labadiena. Labadiena. Tai Elena, aš tai taip labai paprastai norėjau sakyti. Taigi laisvės nuo mokesčių diena. Paskui galvoju, kokios jau čia tau laisvės. Tos laisvės dar gali ir visai nebūti. Kas čia per diena? Gegužės 10-oji. Gegužės 11. Lietuva yra unikali šalis, kurioje ši diena yra įtraukta įstatymų į oficialiai minimų švenčių sąrašą. Ir taip nutiko todėl, kad mes daug metų švęsdavom iš tiesų būtent tą laisvės nuo mokesčių dieną ir kažkada jinai būdavo balandžio pabaigoje, paskui pradėjo tolti ir Laisvosios rinkos institutas pasiūlė įtvirtinti būtent pagarbos mokesčių mokėtojams šventę, kad kažkaip tai įprasmintume tą faktą, kad mes tikrai didelę dalį savo metų atiduodame valstybės visuomenės reikmėms. Kitaip paklausė Elena, ar tai reiškia, kad nebūtinai tai bus gegužės 11-oji, tikroji ta diena? Taip, tikroji ta diena, galiu nuliūdinti, bus gegužės pabaigoje, kartais jinai net nuslinkdavo ir į birželio mėnesį. Kitaip sakant, iš 12 mėnesių, 5 mėnesius mes visą tai vardan gražesnių kelių, geresnių mokyklų ir viso kito. Visą tai atiduodame mokesčiams. Ir tada Dainius sako, nesąmonė. Panašiai noriu sakyti, tik tai gal ne taip griežtai sakysiu. Tai iš tikrųjų aš mintyse susiskaičiausiu, dabar nėra čia tokia paslaptis, tai sakysime, į mėnesį mes Norfoje išmokame kažkur su visais mokesčiais 5,5 milijono eurų, tai į rankas plius minus yra 3 milijonai eurų, kas gautųsi tada 36 milijonai. Ir Rivonai kažkur 1,7, tai grubiai milijonas į rankas, tai plus dar 12, tai 36, tai 48 milijonai. Dabar, kiek aš atsimenu, mokesčių iš viso abidvi įmonės sumoka kažkur, jeigu neklystu, 120 milijonų. Tai grubiai galim sakyti, kad daugiau negu 2/3 tai yra mokesčiai. O apie tai dar dividendus teisingai reikia, tai sakysim, ką žmogus gauna, fizinis žmogus. Tai sakysim, grubiai 2/3 tai yra mokesčiai, o 1/3 yra ta, ką gauna į rankas žmonės pinigų. Tai idėjiškai yra 8 mėnesiai dirbame biudžetui, 4 mėnesius dirbame savo. Plius minus, aš čia dabar mintinai galiu tikrai leisti. Kai jau obuolius pradedame skinti, rugsėjo mėnesį, tai va čia galbūt ir gal aš primityviau, kad suprast, jeigu mėnesis plius, daugiau nei 4 savaitės, tai sakysim, beveik 3 savaitės dirbam biudžetui, 1 savaitę dirbam savo. Tai ir tema tai ta pati, ta prasme, mes norim, kad žmonės apie tai pagalvotų, kad mes visi apie tai tiesiog truputėlį pagalvotumėm, kad tai, kad aš gaunu 1000 eurų, tai mano darbdaviui į rankas, jeigu į mano sąskaitą, tai mano darbdaviui dar 600 kokie. Taip, panašiai. Tai čia yra darbo užmokesčio mokestis, nuo darbo užmokesčio. O kas dar prisideda? Taip, aišku, ir visiems viešai sakoma, tai PVM-as, taip pat didžiausias mokestis. Po to, aš aišku nežinau, pajamų mokestis, pelno mokestis, po to nekilnojamo turto mokesčiai, po to įvairios rinkliavos, kurių aš visų neišvardinsiu. Kokią nors vieną pasakykit, kad suprastumėm apie ką. Tikrai jų ten yra, dabar veterinarijos rinkliava yra.
Jų yra iš tikrųjų labai daug, bet ten tos sumos nėra didelės, iš tikrųjų netaip kreipiai, bet dėmesio, bet vis tiek bet kokiu atveju jos egzistuoja. Aš aišku, laidos eigoje dar prisiminsiu. Gerai. Aš bijau pasakyti, bet netgi, sakysim, kokį nors dokumentą išduodant, mes tikrai už kiekvieną jo žyminius mokesčius įvairius mokam. Tai dabar iš karto negaliu pasakyti. Jų tikrai yra labai daug, tik tai ten sumos yra nereikšmingos. Tuo tarpu sakytumėm, kad čia jau yra verslas su verslu šitus dalykus susimoka. Ar čia tas žmogus kaip asmuo, ar jisai tame dalyvauja? Kaip čia dabar susitarkim, tai kaip čia? Matot, gali būti oficialiai vienas mokesčių mokėtojas, bet realiai ta našta jinai persiskirsto tarp mūsų. Ir iš tiesų, kaip Dainius pradėjo pasakoti, tai žmogus dirbdamas uždirba 2000 ir rankas gauna, tarkim, 1300, visa kita išeina mokesčiais, tada jis gavęs savo 1300 eina apsipirkti, sumoka PVM, vėl sumoka kelių mokestis, akcizus, pildamasis kūrą, rūkydamas, gerdamas alkoholį, vėl sumoka ir kitus mokesčius. Tai vesdamas į mokyklą vaikus, taip, sumoje ta našta tikrai yra apie pusę ir čia reikia turėti galvoje, kad ne visi sumoka vienodai, nes mes žinome, kad Lietuvoje oficialiai skaičiuojama, kad šešėlinė ekonomika yra apie 20%, bent jau, jeigu nedaugiau. Tai vadinasi, kažkas gal moka labai mažai mokesčių, gal nuo PVM sunkiau yra išsisukti, bet kitiem galbūt, kaip Dainius skaičiavo, ta našta tada darosi ir didesnė. Galbūt jų laisvės nuo mokesčių diena yra tik tai Liepos mėnesį. Bet grįžtant prie pagarbos mokesčių mokėtojams dienos, tai tikslas ir yra mums visiems suvokti, kad mes visi tą naštą nešame ir kad didelė dalimi gebėjimas mokėti mokesčius priklauso nuo verslų pajėgumų. Nes tam, kad žmogus dirbtų darbo vietoje, ta darbo vieta turi būti jam sukurta. Turi būti atvežtos prekės į parduotuvę, turi būti logistika sutvarkyta ir taip toliau. Jūs skatinat partnerystę, tokio suvokimą, kad, žiūrėkit, tik dėl to, kad iš viso yra tas verslas, aš esu tas mokesčių mokėtojas, nes net nebūtų, jeigu kažkas nebūtų sukūręs tos darbo vietos. Nes iš tiesų labiausiai skaudina tas žmonių susipriešinimas ir kai kurių politikų bandymas taip pat nuteikti žmonės prieš verslą, prieš savo darbdavį, kai tuo tarpu, jeigu nėra verslo, nėra darbdavio, tai mes apskritai neturime tos ekonominės veiklos. Prisimenam, čia vis dar yra problema, ar ne, kad žmonės vis dar labai stipriai galvoja, kad tie, kurie mane samdo, ir aš tas, kuris einu į tą darbą. To tokio draugystė kaip jūsų darbuotojai, kaip jie jūs myli. Asmeniškai. Aš gal biškai mintį pratęsiu, po to prie darbuotojų. Iš tikrųjų, nueisim. Mane iš tikrųjų irgi tos kalbos, vadinkim, tikrai ir kartais ir gana iš aukštų valstybės tarnautojų, pareigūnų tikrai skaudina. Ir, kaip pasakyti, tikrai iš loginės pusės, jeigu nebūtų mokesčių mokėtojų, tai jie irgi neturėtų pajamų. Ir pavyzdžiui, ta nepagarba mokesčių mokėtojams pas mus tikrai labai jaučiasi. Aš tikrai negaliu pasakyti, kaip senosiose valstybėse, bet kažkaip turiu tokią nuojautą, kad ten ta pagarba visgi yra didesnė. Ir pas mus, sakysime, jeigu ten dar kokie apie 2000-uosius jinai buvo šiokia tokia atsiradus, tai šiandien dienai tai iš viso vėl viskas dingo ir toks jausmas, kad, kaip pasakyti, ne iš mūsų yra tie pinigai ateina, ne iš verslo pinigai ateina, o iš tikrųjų jie, kaip pasakyti, mūsų valdžia ir politikai mums duoda.
Galite apie tuos 2000-uosius, kas ten tokio buvo? Iš tikrųjų buvo tokia bendra ta atmosfera jau, sakysim, ėjo iš aukščiausių, vadinkim, politikų, kad visgi turime viską padaryti, kad verslui gerai sektus, nes jeigu verslui gerai seksis, tai mes tada seksis valstybei. Šiuo metu tos pozicijos tikrai nebėra, šiuo metu pozicija yra, kad davai tą verslą kuo labiau prispaudžiam. Kažkokie per geri skaičiai, kuriuos jiems pavyksta. Elena, grįžkite ir jūs prie tų 2000-ųjų. Tuo metu galiojo nulinis tarifas reinvestuotam pelnui ir nuo 97 iki 2002 metų galiojo šitą nuostatą. Labai gerai žinau. Tik apie juos labai šnekam, ar ne? Taip, labai gerai žinau, nes tai buvo instituto pasiūlymas, kuris buvo realizuotas ir vyriausybės programoje jau buvo nuostata pereiti prie pelno apmokestinimo tik dividendų išmokėjimo metu. Taip. O tai būtų labai stiprus pokytis, nes įmonės šiandien, esant tokiom aukštom palūkanom, privalo kredituoti valstybę, nes moka avansinį pelno mokestį. Jeigu yra apmokestinama tik dividendų išmokėjimo metu, šita problema dingsta. Pinigų srautai tada atitinka apmokestinimo faktą ir įmonė, jeigu jinai išmoka dividendus, ne visuomet turi lėšų sumokėti ir pelno mokestį. Dabar šita sistema yra sujaukta Lietuvoje. Taip, aš tik, Elena, labai noriu, kad jeigu man dar taip nėra iki galo aišku, aš tik noriu, kad ar teisingai suprantame. Įmonė nupirko kažkur pigiau kažkokį produktą, pardavė brangiau ir liko pinigų įmonės sąskaitoje, ar ne? Jinai su tais pinigais ką dabar gali daryti? Jinai gali juos palikti ir pirkti toliau ir tą daryti, bet jeigu yra tokių ir tu, pavyzdžiui, nori išsimokėti ir į ekonomiką juos paleisti kaip asmuo jau, tai tu turi sumokėti mokesčius. Taip, pradžioj įmonė moka pelno mokestį, o paskui akcininkai moka dividendo mokestį. Ir dar dividendo mokestį. Taip, tai sumoje tai gaun 15%, tai sumoje efektyvus pelno mokesčio tarifas yra 27,5. Taip. O jeigu būtų apmokestinama tik dividendų išmokėjimo atveju, kaip yra beje Estijoje, Estai įgyvendino būtent mūsų pasiūlytą modelį, ten yra 20% mokestis, bet jis yra taikomas tik tuo met, kai įmonė jau tikrai turi tas lėšas ir tikrai jau pajėgi išmokėti dividendus. Bet kol įmonė investuoja, tol tie pinigai yra neapmokestinami ir būtent 2000 metais, apie kurios Dainius prisimena, toks modelis galioja ir Lietuvoje. Kam jis nepatiko, kodėl mes jo atsisakėm? Nežinau, tiksliai, nes yra vienas, nežinau, čia laida apie faktus, tai aš nuo 2001 metų nustojau dirbti. Sakėt, einu rašyti knygos. Taip, ir kažkas nutiko tam mokesčiui, matot, reikia daboti savo kūdikius. Reikia įsikasti temą ilgam, aš taip vadinu, kai komunikacijos mokau žmogus, sakau, įsikaskit temą ilgam, tikrai. Taip, Dainiau. Aš dar irgi tokie, kaip pasakyti, dėl pačių mokesčių ir dažnai būna komentaruose toksai, piliečių, sakysim, komentaras, kad mokesčius moka ne verslas, arba darbuotojai, arba pirkėjai. Tai, niekada neturėjau galimybės apie tai pasakyti, tai noriu pasakyti. Taip, iš tikrųjų, mokesčius sumoka ir pirkėjai, bet kokiu atveju visi mokesčiai įeina į prekės savikainą. Ir vieno dalyko visuomenė ne visi supranta, kad jeigu verslui kelia mokesčius, tai iš tikrųjų finale kelia prekių savikainą. Ir mokesčių pakelimas, ne visiškai negaliu pasakyti, kad tai bus yra lygų tiek bus pakelta, bet plius minus bus vis tiek pakelta prekės kaina anksčiau arba vėliau. Tai viskas yra teisingai, bet vienas yra pagrindinis dalykas. Jeigu verslas nesukurs produktas gali būti įvairus, gali būti paslauga, ten, pavyzdžiui, kirpykla ar kažkokia kita paslauga, ar nesukurs, kad ir, pavyzdžiui, duonos neiškeps, tai nebus ir mokesčių. Tai sakykime, kad taip sumoka vartotojas.
bet kad sumokėtų vartotojas, dar reikalingas produktas, kurį tikrai sukuria verslas, verslininkas arba komanda, taip toliau. Taip, kad nereikia numenkinti tų verslininkų, kad jie prie mokesčių mokėjimo nieko neprisideda. Būtent. O kiek yra tų dalykų, kurie, pavyzdžiui, nenusiperka? Tu gali kurti ir būti tas inovatyvusis, kuris ten prikūrė, nežinau, 20 skirtingų rūšių bandelių ir pusės iš jų žmonės dar nepriima, nelaiku, nemėgsta ten, nežinau, varškės su tam tikrais ten priedais kokiais nors, ne? Ir ar tu sukūrė, ar tu išleidai savo, taip. Čia ir yra verslo rizikos. Čia verslo rizikos dalykai. Ir norisi, man dažnai norisi pasakyti, kai kuriem komentatoriam, kad jūs eikit kažką, tada darykit, jeigu jūs galvojat, kad taip yra labai viskas paprasta. Tikrai yra viskas padaroma ir taip toliau, bet tikrai norisi, sakysim, ne tų kalbėjimų, ne kritikavimo, daugiau visgi darimo. Palaikymo. Nes kritikuotai mes visi labai protingi. Būtent toks ir turėtų būti susitarimas, kad žiūrėkit, nepabandėt, leiskit savo truputėlį, nes tie, kas pabandė, jie sako, eina savo, kaip užjaučiau. Kokie jūs šaunuoliai. Ir COVID metas, ypač tie infliaciniai metai, buvo labai puikus eksperimentas, kuris parodė, kiek reikėjo pastangų dėti verslams, nes gamintojų kainos augo labiau negu vartotojų kainos, o visa kaltė buvo suversta verslininkam, kad jie didina kainas. Bet pirmiausia buvo padidintas pinigų kiekis. Nuo COVID pradžios pinigų kiekis Lietuvoje išaugo beveik 70%. Tai kaip kainos galėjo neaugti? Toks ir buvo keliamas Centrinio banko tikslas stimuliuoti paklausą. Tai paklausa buvo stimuliuota, pinigų žmonės turėjo piniginėse, žinoma, kad kainos jos privalo sekti tą paklausą ir todėl ir buvo ir prekių, ir žaliavų trūkumas, nes nespėjo pagaminti visko to, ko žmonėms reikėjo ir kam jie turėjo tų pinigų įsigyti. Tai Elena, kaip jūs galvojate, kam tų pinigų tiek daug čia atsirado dar? Buvo baimė, kad ekonomika sustos ir iš dalies ta baimė buvo pagrįsta dėl COVID visų sutrikimų. Tačiau buvo persistengta ir paskui per vėlai buvo suvokta, kad nebereikia lieti tų pinigų tiek į ekonomiką, bet svarbiausia, jeigu būtų pripažinta, kad kainos auga dėl pinigų kiekio. Mes norėjome išgyventi COVID, norėjome ten kompensuoti ir panašiai. Jeigu būtų tas pripažinimas, nebūtų taip skaudu. Skaudu dėl to, kad kaltė buvo verčiama verslininkam, kurie atseit pasinaudodami infliaciją kelia kainas. Taip. Ir tai yra ekonominė prasme visiška nesąmonė, bet žmonės tuo tiki. Aš dar noriu, dar kartelį tą sakinį. Kainos kyla, kai yra daug pinigų ir paklausa yra stimuliuojama. Kai yra stimuliuojama paklausa, kyla kainos. Tai žinoma. Jums tai žinoma, aš tai noriu, kad atkirptumėm, kaip žinot, kaip faktą. Taip, Dainiau, juokitės. Prieš tai laidoje šnekėjome, iš tikrųjų, prieš tai vykusioje apie tą patį, tai, kaip pasakyti, man aišku, mano nuomonė buvo, kad 30% papildomų pinigų, čia išgirdom, kad 70% buvo papildomų pinigų. Aš aišku nežinau, iš tikrųjų, sąžininkai tai aš nežinau, bet faktas, kad čia lygiai taip pat mano nuomonė, sutampa tik tai dėl tų procentų, sakysim, aš tikrai nei aš savo tų procentų nežinau, nei čia galiu paneigti, tik tai tiek, kad jeigu iš tikrųjų buvo 70%, sakysim, papildomai rinkai leisti, noriu pasakyti, kad labai maža infliacija buvo. Taip, santykinai maža. Pasveikinkim Lietuvą. Nes idėjiškai, sakysim, maisto kainos, aišku, tų įvairių vertinimų yra, kad kiek jos pakilo, aš girdėjau, ale 50%, aš asmeniškai su šito nesutinku, pakilo kažkur apie 30%, nes pačios, sakysim, ta kaina, kai keičiasi, sakysim, produkto sudedamosios dalis, keičiasi kokybė, negalime skaičiuoti, kad tai yra tas pats produktas. Bet realiai, jeigu tos pačius produktus skaičiuoti, tai mano asmeninė nuomonė, tai plius minus 30% pakilo.
dėl tos kainos. Taip. Tai noriu pasakyti, kad nedidelė infliacija prie 70%. Ir kai pradėjo brangti nekilnojamas turtas, tai vėlgi tuo metu jis visiškai atitiko infliacijos, tai yra pinigų kiekio augimo rodiklius, tai tuo metu man gimė tokia ištara, kad nekilnojamas turtas yra tarsi tas popierius, kuris sugeria pinigų perteklių, nes turtas tapo pinigų pakaitalu. Na ir žinoma, kad kainos negalėjo neaugti. Tokia paburbėjimų laida gavosi šiandien. Tęskime ją. Elena, mes suprantam save, kai turim su kuo palyginti. Jeigu žinome, kad balandį kažkada būdavo ta laisvės nuo mokesčių diena, ar ne? Dabar sakot, gegužės pabaigoje tikriausiai ta tikroji ateina. Gal esat pamatavę, o ką mūsų kaimynai, truputėlį apie Estiją kalbėjot, kad yra pas juos priimtų tokių teisingų, kaip jūs sakot, įstatymų. O kaip atrodo Europa? Kaip mes ten atrodome? Atrodo labai įvairiai ir daugumoje šalių ta laisvės nuo mokesčių diena yra gegužės, birželio mėnesį. Prancūzijoje tikrai žinau, kad yra Liepos link pabaigos, turbūt jau virš Bastilijos dienos. Bet svarbiausia, kad dabar ta mokesčių diena ne visiškai tiksliai atspindi padėtį, nes yra labai didelės valstybių skolos. Tai, suprantat, skola, jinai didina mokesčių naštą ateities kartoms. Tu tarsi šiandien jos nematai. Šveskim šiandien, rytoj pažiūrėsim, kaip bus. Taip, po manęs nors ir tvanas. Tai dėl to irgi ir mes su kolegom užsienį kalbam apie tai, kad kažkaip ir ta metodika turėtų būti keičiama, nes augant būtent skolos dydžiui. Šitą procentą įvesti, ar ne? Taip, jau vien tik tai perskirstimas tas dabar sumokamų mokesčių su išlaidomis, jis jau nebeatspindi tikrosios tos naštos. Na ir žinoma, infliacija, tai yra pinigų nuvertėjimas, taip pat yra našta, kurią patiria žmonės. Jie per tai irgi iš dalies finansuoja biudžetą, nes valstybių iždai buvo tie, kurie labiausiai laimėjo, kai tie pinigai buvo išleidžiami, nes pirmiausia, jie pateko būtent į valstybės, į valstybių biudžetus per tokias turto supirkimo programas, kurias vykdė Centrinis bankas. Taigi jie buvo pirmieji laimėtojai, kurie galėjo tais karštais pinigais pasinaudoti pirmieji. Tie, kurie tos pinigus gauna paskutiniai, jie jau sutinka rinkoje padidėjusias kainas. Taip. Elena, tokį labai norisi, tai skatinti veikti. Kas mums padėtų? Kas galėtų? Ir iš viso, ko čia mes siekiam? Siekiam, kad ta diena ir būtų ta gegužės 11. Ne, mes pirmiausia turėtume siekti, kad mokesčių mokėtojų lėšos būtų naudojamos efektyvios. Ir Laisvosios rinkos institutas yra ir parengęs pasiūlymus, ir kai kurie jų yra įgyvendinti, bet tikrai mes turime erdvės, ką dar galėtume nuveikti, kad mūsų valstybės tarnyba, tai yra tas visa valstybės tarnyba. Apie tą dramblį, kai pradedam kalbėti kaip apie visą, tai taip ir lieka tas dramblys stovėti. Ne, bet vis tiek yra principai, kuriuos pakeitęs, tu pakeiti visą dramblį. Pasakykit, ką nors. Tai pavyzdžiui, verslas per COVID turėjo labai taupyti tam, kad išgyventų. Valstybės įstaigos, valdžios institucijos, jeigu joms būtų nuleistas poreikis sutaupyti, tarkim, 15, 20 ar 25% jų biudžetų, jie tiksliai tikrai kiekvienoje institucijoje atsirastų žmogus, pokyčių ambasadorius, kuris žinotų, kurias procedūras galima panaikinti, ką galima sutrumpinti. Jeigu mes skaitmenizavome valstybės įstaigas, ar per 20 dienų reikia išduoti kažkokius atsakymus į piliečių užklausas, ar tam galbūt pakaktų 3 arba 5 dienų. Bet visas tas laukas, jis taip ir liko nelabai išartas. Ir manau, kad čia mes būtent su ta skaitmenizavimo, su visų progreso galimybėmis mes galėtume žymiai optimizuoti valstybės tarnybą. Bet pirmiausia, turi būti keliamas tikslas, kam kiekviena institucija tarnauja. Kas yra jos klientas? Kokia vertė yra sukūriama?
už ką jinai gauna finansavimą arba netenka jo. Taip. Šiandien finansavimas yra duodamas todėl, kad jis buvo duodamas vakar, prieš 3 metus, prieš 5. Ir jeigu mes nesusijame pokyčių su finansinė atsakomybė, pokyčiai neįvyksta. Tai Elena, kaip jūs taip vertintumėt, kiek procentų viešojo sektorius dirba efektyviai? Aš nevertinu, aš matau galimybę dirbti efektyviau. Žinot, kiek blogai dirbam? Nu, kaip suprasti, tai kokias čia problemas mes turim? Kaip labai tai problema? Nes jums gali sakyti, kad mes čia turim, žinot, čia mūsų prioritetas numeris 5. Dar prieš tai turim labai daug dalykų. Tai buvo vyriausybės prioritetas ir premjerės, tai buvo prioritetas numeris 1 ir tam tikri pokyčiai įvyko, tačiau jie neužkabino būtent tų visų povandeninių gelmių, iš kurių ir galėtų atsirasti nauja, kokybiška, į klientą orientuota valstybės tarnyba, ta, kuriai rūpi žmonių, piliečių, įmonių nuomonė ir kuri tikrai pamačiusi, kad ant tų pačių grėblių lipa ir viena įmonė ir kita. Nu, tarkim, kažkokie sisteminiai dalykai, kliūtis, nesąmonės, jų yra daug mūsų įstatymuose, nes įstatymai yra begaliniai. Tai pagal valstybės tarnybos įstatymą žmogus pastebėjęs tai privalo teikti siūlymus, kad tos problemos būtų likviduotos. Dabar praktiškai niekas to nedaro. Atlyginimas nesusietas su to, ar tu siūlai tos patobulinimus ar ne. Jeigu visi griuvo prie to paties akmens ir toliau griūna, arba netgi dar blogiau kai kurių įstaigų KPI-sas, tai yra rodiklis, pagal kurių vertinama jų veikla, yra gautos baudos, išieškotos baudos, ten pagauti kažkokie tai nusižengimai ir panašiai. Ar esat skaičiavę, kiek tai galėtų sutaupyti Lietuvai? Ne. Nes toks, žinot, kaip čia, būtų gerai, kad būtų gerai. Nu, labai toks... Žiūrėkit, Laura, principai, idėjos veikia. Ir jeigu tu pagauni, kur yra iš tiesų problemos šaknys ir tu tą šaknį išrauni, tikrai bus rezultatai. Tikrai bus rezultatai. Ir čia skaičiavimai, modeliavimai, čia yra akių dūmimas ir mes to neužsiimam ir neužsiimsim. Taip, bet tą šaknis esat atidavę, ar ne? Kas tai to šaknis galėtų būti? Taip, apie tas šaknis. Koks yra susikalbėjimas su valdžios atstovais? Na, dabar galbūt jau vėloka su šita valdžia kalbėtis, bet teiksim siūlymus ir naujiems politikams, kurie eina į rinkimus. O ko linkit, Elena, pati Lietuvai? Na, manau, kad reikia mums politikų, kurie turi patirtį ne tik tai pagalvoti apie žmonių problemas, bet ir surasti tų problemų ištakas, suprasti dėsningumus, nes tu tik tada gali siūlyti kažkokį pamatuotą sprendimą. Ir dar labai gerai būtų, kad žmonės turėtų patirtį vadovavimo, organizavimo. Na, kad ir mažos įmonės, na, kad ir dublerių padirbti kažkur tai įmonėje, kad matytų, na, kaip sprendžiamos problemos. Nes, na, tikrai kartais atrodo, kad politikoje pas mus nėra tos patirties, o mes visi esame to įkaitai. Ir mes to įkaitai. Taip, Dainiau, nežinau, kiek norit apie politiką. Aš pirmiausia dėl tos dienos, sakysim, nuo mokesčių. Iš tikrųjų, mano asmeninė nuomonė, tai netgi Lietuvos mastu, visos šalies mastu yra labai nesunku paskaičiuoti. Tai mes turime visas įmokas į biudžetą, kurias, kaip ir viešai yra rodoma. Ir, manau, nėra sunku iš Sodros ir iš kitų institucijų gauti, kiek žmonėm yra tiesiogiai išmokėta pinigų, jau kurie gavo į rankas, ne su mokesčiais, bet į rankas. Tai iš tikrųjų vienas ir kitas skaičius, idėjiškai galimas gauti ir nemanau, kad čia sudėtingai. Tai nebūtų problemų, vadinkim, tą dieną tiksliai sužinoti. Atvirai pasakius, man irgi būtų labai įdomu, kokia tai būtų diena visos Lietuvos mastu. Bet, aš kadangi galvoju, kad tai yra nesunku paskaičiuoti, aš manau, kad ir nelabai norima tą parodyti, nes gali būti, kad, kaip pasakyti, gausis kažką panašiai, kaip aš sakiau. Tai viena priežastis. Antra, aišku, dabar labai daug šnekama apie gynybą, iš kur gauti pinigų ir visa kita.
Idėjiškai aš tikrai sutinku, kad tam tikrus mokesčius greičiausiai, kad reikės didinti, bet visgi visą laiką yra užmirštama, kad valdžios sektoriuje, vadinkim, išvaistomų pinigų yra labai daug ar neteisingai panaudojimo ir, sakysim, ir štai, galiu net keletą tų atvejų paminėti. Aišku, tų atvejų, aš manau, čia per kiekvieną ministeriją eitum, ten pilna būtų. Sakysim, čia, kaip žemdirbiai sukyla ir kaip taisyklė yra sudaroma tam tikra institucija, kad žiūrėti pieno kainas. Tai kadangi tai labai sena problema, tai vyksta, bijau pasakyti, nuo nepriklausomybės, sakysim, atėjimo, tai sukuriama ta institucija, po to prie sekančio ar užsekančio premjero, kas kažkiek laiko vėl tas konfliktas pakyla, tai senoji paliekama ir kuriama naujoji. Ta sena irgi veikia. Ta senoji veikia, nauja sukuriama ir taip jau tų institucijų, kurios kontroliuoja pieno kainas, vadinkim, jau yra ten keletas. Tai, kaip pasakyti, tai arba jūs ten patvarkykit biškiai, bet naujos jau nemekurkit. Ir aišku, jos visos tyliai sėdi, atlyginimus gauna visiems gerai, fantastika. Aišku, šiandien neseniai laidoje irgi dalyvavau ir sužinojau, kad irgi tam tikra agentūra yra padaryta dėl to, kad verslui būtų gerai. Mes kartu sėdėjom. Tai atvirai pasakius, dėl mūsų, tai jūs naikinkit ją iš verslo pozicijų, arba bent jau verslas tikrai ten, sakysim, susižiūrės savo energetikos išlaidas, jūs nepergyvenkit. Susižiūrėkit jūs tik tai valdiškam sektoriui. Bet mano pasiūlymas, geriau jūs ją sunaikinkit ir tos pinigus atiduokit. Taigi tai gynybos išlaidas ir tokių agentūrų, aš manau, mes turim krūvas. Kur pseudo mūsų prižiūri, kaip čia, padeda mums, bet iš tikrųjų tai reguliuoja. Padeda mums, bet iš tikrųjų tai trukdo. Net ir taip. Iš tikrųjų trukdo ir svarbiausia, kad steigiant tokias agentūras turėtų būti naudojamas proporcingumo, tikslingumo ir visi kiti labai gražus principai. Jie yra įtvirtinti mūsų įstatymuose, teisėkūros pagrindų įstatyme, tie patys mokesčiai taip pat privalo būti efektyvūs, proporcingi ir panašiai. Taip. Bet nesinaudojama, piktybiškai nesinaudojama tais principais, kažkodėl tai tie įstatymai vis tiek yra praleidžiami ir mes matome paradoksą, kad visi yra sureguliuoti, visi yra prižiūrimi, bet pati valdžia yra nesureguliuota, jinai savo ribų nenustato, jinai savo taisyklių nesugeba nustatyti. Ir tarkim, siejant su to pačiu gynybos mokesčiu, yra taip pat ne tik valstybinių agentūrų, yra valstybės turto, kuris gali būti realizuotas ir iš kurį ne 1 milijardas būtų gautas. Taip pat yra labai svarbu tas gebėjimas apskritai vertinti alternatyvas. Ir šiandien valdžioje dėja mes to gebėjimo neturime, o jis privalo būti beveik instinktyvus, kaip versle ar namų ūkyje mes visada, jeigu renkamės kažką, mes įsivertinam, kokios yra alternatyvos, taip. Ar ne, kur yra didžiausia nauda, kur tikslingumas mano yra užtikrinamas. Taip. Ir valdžia, kadangi jinai nesinaudoja tais principais, kurie verstų išmokti. Mes matom, kad ir su gynyba negana tik surinkti lėšų, bet reikia sugebėti jas investuoti būtent ten, kur labiausiai reikia. Ir tas įgūdis nėra labai lengvai išugdomas, jį reikia praktikuoti kasdienėje veikloje. Elena, kai jūsų klausau, man toks, žinot, kai aš grįžtu namo ir sakau, čia numestas drabužis, čia išmėtyti žaislai, ir aš tada galvoju, o kam aš tai sakau? Tai žiūrėk, arba, tai viena vertus tai, kad reiškia, tai pasilenksiu, imsiu ir ten tvarkysiu, bet kita vertus labai labai įdomu, o kam tiksliai mes tą žinutę siunčiam. Yra toks, žinot, nes iš tikrųjų labai labai daug kas matom tų tokių probleminių vietų ir tikrai ateini ir kiekvienas iš mūsų ir galvoju, kam jie čia, aš ten nueinu į vieną iš organizacijų ir matau, kad mano 2 minučių sutvarkymo parašo padėjimo klausimą sprendė 4 žmonės. Vienas išmušė ženklelį, kitas palydėjo iki langelio, trečias paklausė ten kažką, tavars, kad 4 žmonės tą pusvalandį kažką man veikia. tas klausimas tikrai buvo nevertas 4 tų asmenų.
Bet aš net nežinau, o ką man pasakyti, kad būtų geriau. Tai va, Kai jūs, va tai kas tas mūsų? Tai ir turi būti, tai jų turėtų būti rūpestis sukurti atgalinį ryšį su Laura, su Taip. su Kaip padaryti Dainiumi, geriau? su Elena, kad mes susitikę su kažkokia problema, kad mes greitai galėtume reflektuoti ir pasakyti, žiūrėk, čia neveikia, čia blogai. Taip, Čia, bet Elena, čia aš galiu pasiūlyti, kaip galėtų būti geriau, bet nėra to ryšio. Gerai. Ir tas klientas nėra svarbus ir tas finansavimas toliau gali būti gautas vėl tiem 4 žmonėm ir klientai nebus, jų klientų nuomonės niekas neatsiklaus. Vat, man Gerai. atrodo, va čia vat, šito mechanizmo trūksta, nes versle jis yra natūraliai veikiantis. Neatėjo, nenupirko, Taip. viskas. Ir viskas, Tau nereikia neatėjo. Taip, ieškoti, visiškai. kas yra Būtent. tavo klientas, ar tu jam įtikai. Tu visą laiką esi tame ryšyje ir tu Taip. esi priklausomas. Taip. Tie 4 žmonės nuo jūsų nėra priklausomi. Taip. Tame taip. yra problema. Aš kitaip, Elena, dar paklausiu, ar tai gali būti, nes dabar mes vis galvojam, kad kažkas mums pasakys, kaip daryti ir taip viskas kaskaduosis į apačią. Ar galėtų būti ta maža organizacija, nu, kodėl aš labai mėgstu ten molėtuose, daryti tam tikras paslaugas, pasą pasikeisti, dar kažką, man labai patinka, kaip jie, kokiu būdu jie tą paslaugą teikia. Ar galėtų būti tokie maži centriukai, kuriems norisi, jiem rūpi ir jie tokias gerasias praktikas daro, ar gali iš apačios į viršų eiti? Jūs kalbat praktiškai apie tai, kad čia irgi reikėtų privačios iniciatyvos, kad valdžia tam tikras paslaugas galėtų atiduoti. Nebūtinai, bet gali tai būti ir valstybinės paslaugos, bet tam tikra, jeigu jau aš esu sukurtas kaip tam tikra organizacija, gal aš toje organizacijoje man nebūtina, kad ten ministras man pasakytų, kaip aš veiksiu. Aš ir pats galiu norėti veikti kažkaip kitaip. Ar gali būti tas iš apačios į viršų? Gali būti, molėtuose gal bus gerai, Ukmergėj gal pasidarys blogiau. Nežinau, čia jau yra vadybos menas, bet faktas, kad neveikia tas ryšys su klientu ir nėra ryšio tarp paslaugos reikalingumo ir finansavimo. O kadangi konkurencijos nėra, bloga paslauga nėra išstumiama iš rinkos, signalas nepasiekia tuos, kurie skiria pinigus per biudžetą. Taip. Na, vat ir tada viskas gali eiti blogyn. Tai vat mums reikia sukurti sistemą, kurioje signalai veikia taip, kad viskas eitų geryn tame tarpe ir, kaip jūs pasakojat, molėtuose. Aš tarp kitko galvoju, kaip iš tikrųjų, kaip pasakyti, kame iš tikrųjų problema. Aišku, tarp kitko vieną idėją esu girdėjęs, dėl ko, bet čia ne mano idėja, kad iš tikrųjų, sakysim, demokratinė pasaulyje valdžios keičiasi ten kas kiek metų, kas 4, kas 5 metus. Ir didelių projektų jie negali padaryti, todėl kad laikotarpis yra per trumpas, nes jie nežino, ar užeis, ar pasiliks, ar ne. Tai čia apie didelius projektus. Bet dabar, jeigu taip pat sakysim, apie tą sutaupimą ir taip toliau. Paskutinius, bijau pasakyti, gal beveik 10 metų, gal ponia Elena geriau pasakys, bet visą laiką biudžetas didėjo. Ir, sakysim, jis padidėjo, manau, per 10 kartų kartais. Daug padidėjo. Ir paskutinius tos 10 metų valdžia niekada neturėjo didelio poreikio taupyti pinigų. Nes visą laiką augo, sakysim, tas bendras katilas. Ir visą laiką visos institucijos gaudavo vis daugiau ir daugiau, tik, vadinkim, reikėjo turėti fantaziją, kaip juos išleisti. Kai buvo užėjus krizė, tais 2008-2009 metais, tai vis tiek buvo įjungtas taupimo mechanizmas ir tikrai valstybė funkcionavo ir viskas vyko ir nemanyčiau, kad blogiau tie valstybiniai sektoriai, netgi gal geriau funkcionavo negu dabar, su žymiai mažiau pinigų negu dabar. Dabar žiūrėkit, kas iš tikrųjų vyksta. Šiuo metu trūksta gynybai pinigų. Idėjiškai taip, manau, kad čia nepritarinčių mažai turėtų būti. Bet jinai net negalvoja, kad reikia tų pinigų paimti kažkur iš sakysim, tų vidinių rezervų. Mums pritrūko pinigų, tai jūs duokit tų pinigų. Ir viskas, jokių problemų. Nesvarbu, kad pas mus, vadinkim, tas katilas jau tiek sudidėjęs jau nemažai per tą laiką ir klausimas, ar reikia mums tų funkcijų visą kitą, vis tiek mes įimam tos pinigus ir, kaip pasakyti, jungiam fantaziją ir išleidžiame. Ir to tokio, sakysim,
iš tikrųjų turi būti pinigais, vadinkim, prispaudžiama. Aišku, pats biudžetinis principas ir veikia. Kuo aš daugiau pinigų išsimušiu, tuo aš, vadinkim, geriau gyvensiu. Ir viskas. Ir, negali tai būti. Taigi per pinigus turi sutvarkyti. Bet ir jums noriu. Ir vėl. Tai jeigu aš ateinu į bet kokią jūsų parduotuvę ir kažką matau, tai žinau, kam aš tą žinutę nešiu. Tai jeigu ne parduotuvės vadovui, tai jeigu turėsiu jūsų numerį, jums pasakys, ar ne, kad yra problema. Kaip su valstybė yra? Ar tikrai valstybėje turi būti tas vienas, kuriam viską turim nešti? Kaip pasakyti, aš tikrai nesislepiu ir taip toliau. Aš, kas sakykime, Norfoje vyksta, esu atsakingas aš. Ir nereikia numesti sąlyginai ant kažkokios kasininkės ir taip toliau, kad jin taip ir taip pasielgia. Iš tikrųjų, tai yra mano atsakomybė. Tik tai tiek, kad tu už viską 100% vis tiek tu negali prisimti. Ir kaip aš sakau, kad mes dirbam su tais pačiais Lietuvos piliečiais, ir jie yra mūsų darbuotojai, tai kokie jie yra, tokius mes ir turime. Bet čia lygiai taip pat, tai bet kokiu atveju viskas ateina nuo viršaus. Visa ta, sakysim, žemutinė grandis, kaip iš viršaus pasileidžia, taip ir nueina. Tai bet kokiu atveju, kai aš tai manyčiau, kad ūkyje bent jau tai praktiškai priklauso beveik nuo vieno žmogaus. Tik tai tiek, kad faktas, kad 4 metai nėra tas jau, sakysim, trumpas užtektinas laikotarpis, kad taip jau viską sutvarkyti ir sudėlioti. Aš abejočiau, bet jeigu būtų, vadinkim, gerai tvarkomas ir visa kita, tai kaip taisyklė būtų išrenkami antrai kadencijai, bet atkreipkite dėmesį, kad Lietuvoje praktiškai, kad tie patys laimėtų rinkimus niekados nebuvo. Tai išvada yra kokia. Bet kalbam apie politinės partijas. Jo, kad žmonės, piliečiai, tie, kurie tuo metu tvarkės, jie nėra patenkinti. Jie nebuvo patenkinti, jeigu jie nepalieka antrai kadencijai. Kaip jūs, Elena, tai paaiškintumėt? Tikrai, nes su prezidentais kitaip truputėlį, o politinės partijos iš tikrųjų mes tokie vis mainom, bet dar ne. Gerai dabar šiti, gerai dabar pabandykit jūs. Ką tai rodo? Mes taip pat pastebime ir tam tikras linkti link didėjančio populizmo, nes kartais tie, kurie prižada saldžiau, yra išrenkami ir pakeičia tuos, kurie valdė iki tol, bet žinoma, kad gebėjimas įsipareigoti ir įvykdyti savo programą, jis dar turi kur būti tobulinamas Lietuvoje, nes kaip pavyzdį prisiminkime, kai būdavo memorandumai su Pasaulio banku, su Tarptautiniu valiutos fondu, jeigu yra įsipareigojama, tai žūtbūt yra įvykdoma. Ta įsipareigojimas piliečiam kažkodėl tai jis nelaikomas tokių privalomų. Ištiko gyvenimas toks, ar ne? Taip, ištiko ir tada tie planai yra keičiami. Kartais, jeigu tie planai buvo blogi, tai gal ir gerai, kad jie yra neįgyvendinami, bet žinoma, manau, kad politikai labai domisi rinkėjų gyvenimu, kol jie yra neišrinkti. Svarbu, kad tas ryšys, jisai nenustotų galioti ir po to, kai jie yra išrenkami. Ir kad iš tiesų tų problemų nusileidimas iki jų ištakų, gebėjimas rasti tas šaknis, kur mes čia aptikome. Ir būtent ten susikoncentruoti. Nes kai tu darai 22 darbus, žinoma, kad tu tos šaknies nerasi. Tai valstybės tarnybos srityje tikrai yra ta šaknis ir reikia ją išrauti, reikia ten fokusuotis, kai kurių dalykų atsisakyti arba labai gerai jos išdeleguoti. Tai, Elena, prisiminkim, gegužės 11 pagarbos mokesčių mokėtojams diena. Koks jūsų būtų dar kartelį? Ką ta diena mums tokio gali parodyti mums patiems? Pirmiausia, tai pasidžiaugti, kad mes esame turtingiausia šalis iš viso postsocialistinio lagerio. Vadinasi, ir mes ir mokesčiais taip pat sugebam prisidėti prie mūsų visuomenės gerovės, prie tų bendrų išlaidų finansavimo. Čia, kaip sakyt, mes pasiekėm jau tam tikrą savo tikslą.
užtikrinti dabar, kad tos lėšos būtų naudojamos iš tiesų taip, kad piliečiai galėtų gerėtis, kad augtų pagarba ir pasitikėjimas tarp mokesčių mokėtojo ir to, kuris tos mokesčius išleido, kuris finansuoja mūsų bendrus poreikius, vat, kad augtų tas susikalbėjimas, pagarba. Na, manau, vat, ta šventė jinai tam ir turėtų mus visus nuteikti. Ačiū Jums. Tai, Dainiau, kaip Jūs galvojat? Ką ta diena mums gali tokio pasakyti? Pirmiausia, tai reikia teisingą datą nustatyti. Numeris 1. O čia tik tai galbūt priminimas, kad visgi yra, vadinkime, yra gana didelis procentas kiekvienoje šalyje, kurių dėka iš tikrųjų ta šalis gali gyventi. Nes jeigu nebus mokesčių mokėtojų, nebus nieko. Nebus jokių ir viešojo sektoriaus paslaugų, nebus švietimo, nebus medicinos ir taip toliau. Visų būtinųjų, sakysime. Tai iš tikrųjų tikrai, aš tikrai sakau, kad norisi tos pagarbos, nes pagarbos šiuo metu nėra jokios. Ne tai, kad trūksta, bet nėra. Štai taip šiandien, kiek pesimistiškai, bet žinodami tą datą ir žinodami, ko linkime Jums, laida Noriu faktų atsisveikina su Jumis iki kitų susitikimų. Visa geriausia.